Akcija pradėta vykdyti nuo 2008 metų visoje Lietuvoje. Pirmais metais į akciją susirinko maždaug keli tūkstančiai savanorių. Tai buvo tikrai labai nedaug, tokia tik pati pradžia. 2010 metais jau siekė savanorių skaičių 150 tūkstančių. Ir šiais metais planuojame surinkti virš 200 tūkstančių savanorių. Čia visos Lietuvos mastu, taip? Taip, visos Lietuvos mastu. O kalbant apie Druskininkus? Konkretaus skaičiaus nėra, nes yra fiksuojami skaičiai Vilniaus būstiniai. Tai tiesiog tokio konkretaus skaičiaus nėra, bet kiek pati esu dalyvavusi, tai tikrai nemažai druskininkiečių prisideda prie šios akcijos. Kokie šios akcijos yra pagrindiniai tikslai ir uždaviniai? Pagrindiniai tikslai ir uždaviniai būtų tiesiog sutvarkyti labiausiai apšiukšlintas Druskininkų vietovės miškus ir tiesiog gal lankytinas vietas, kad jos gražiai atrodytų. Kokios teritorijos šiais metais bus tvarkomos ir ar bus švarinamas tik tai Druskininkų miestas, ar taip pat ir gretimai esančios seniūnijos? Bus švarinimas ne tik Druskininkų miestas, bet ir aplink Druskininkus būtų prisidės prie akcijos Viečiūnų seniūnija, nes labai geranoriškas yra seniūnas Viečiūnų, tikrai sutiko ir jau ne pirmus metus prisideda ir Leipalingio taip pat bus tvarkoma. Prisideda dar prie akcijos mokyklos visos, būtų Atgimimas, Ryto gimnazija, Saulės pagrindinė mokykla, tikrai geranoriškai visada prisideda prie šios akcijos. O kokios teritorijos bus tvarkomos? Kokios vietos galbūt yra jau numatytos? Taip, teritorijos yra numatytos, tai viskas bus tvarkoma taip pat kaip ir pernai. Būtų visa Nemuno pakrantė. Pirmas taškas prasideda nuo UOM parko ir eina link Meilės salos. Ir bus Baltašiškės teritorija tvarkoma, bus tvarkoma Nemuno pakrantė nuo Veisėjų gatvės iki Dangaus skliautų. Kaip paprastas gyventojas Druskininkų gali prisidėti prie šios akcijos, tarkim, jeigu nepriklauso tam tikrai organizacijai ar įstaigai? Tai bus platinami plakatai su visa informacija. Tiesiog kur ateiti, akcija vyks šių metų balandžio 16 dieną, 10 valandą ryte, šeštadienį. Ir tiesiog bus tikrai visi skelbimai, plakatai viešinama internetinėse svetainėse, mūsų internetiniai svetainiai būtų www.juc.lt. Visą informaciją tikrai bus galima pamatyti mieste ir tiesiog ateiti su savo pirštinė, su savo šiukšlių maišu į vietą. Bus paskelbta vieta plakate.